Sveiki visi, esu Žygimantas Mauricas, Luminor banko vyriausiasis ekonomistas ir šiandien pristatysiu savo įžvalgas apie Lietuvos ekonomikos perspektyvas ir kaip matote iš pavadinimo mano pristatymo kalbėsiu apie ekonomikos sveikimą. Ir pradėsiu nuo būtent krizės išnarpliojimo, ekonominės krizės, kurią mes šiuo metu išgyvename. Ir ši krizė susideda iš trijų etapų, stadijų pagrindinių. Tai pirma stadija yra sveikatos apsaugos krizė, kurią sąlygojo koronaviruso pandemija tiek Lietuvoje, tiek visame pasaulyje. Ir taip pat, aišku, reakcija į ją buvo tam tikras verslo aplinkos suvaržymas ir tai lėmė antrą stadiją, tai yra likvidumo krizė, nes daliai verslų nebuvo galima vykdyti veiklos karantino metu arba dėl gyventojų pasikeitusių įpročių tos veiklos vienai per kitaip neteko prasmės, nes gyventojai nebenorėjo, tarkime, dalyvauti renginiuose masinių susibūrimų. Tai iš tikrųjų tai lėmė likvidumo krizę. Likvidumo, kodėl likvidumo, nes karantinas buvo įvestas tik tais laikinai ir tie nesklandumai turėjo būti laikini. Tačiau nieko nėra pastovesnio kaip laikinumas ir dalis to laikinumo pereina į nuolatinę būklę, nes dalis verslų pradėjo abejoti, ar viskas tikrai sugrįš į savo vėžes, taip kaip buvo, ar pavyks išlaukti karantino ir krizės pabaigos, ir pakankamai yra sukaupta lašinių žiemai, ir atitinkamai krizė pereina į trečiąją stadiją, tai yra bankrotų ir nedarbo krizė. Tai aišku, dvi tos pačios monetos pusės, nes be abejo bankrotuojant įmonėms nedarbas auga ir taip pat, aišku, nedarbo neturintiems asmenims lygiai sunkiau susirasti darbą, nes tų įmonių skaičius yra mažesnis. Tai mes turime tris stadijas ir trumpai norėčiau apžvelgti, kaip Lietuvai sekasi kovoti kiekvienoje iš šių stadijų. Tai kalbant apie sveikatos apsaugos krizę, iš tiesų Lietuvai sekasi neblogai kovoti. Naujų atvejų skaičius yra sumažėjęs tikrai iki labai mažo lygio. Jis niekada nebuvo priartėjęs prie Europos Sąjungos vidurkio ir dabar jis yra artimas netgi nuliui, dėl to Lietuva tikrai yra viena iš tų šalių mažiausiai nukentėjusių. Kaip matote grafike kairėje pusėje, Europa apskritai pasidalino į dvi stovyklas. Tai jeigu pažiūrėti į atvejų skaičių milijonų gyventojų, kurios viršė Europos Sąjungos vidurkį ir mažiau, tai visa centrinės rytų Europa, šiaurės didžioji dalis valstybių, skirus Švedija, tikrai nukentėjo gerokai mažiau ir dalinai, aišku, dėl to, kad mums galbūt šiek tiek ir pasisekė ir taip pat be abejo dėl to, kad buvo laiku įvestos priemonės, kurios užtikrino socialinio atstumo laikymasi ir to blogiausios scenarijos buvo išvengta. Kaip pavyzdys, matote grafike dešinėje, Švedija šiek tiek kitokią strategiją pasirinko ir ten vis dar tuo atveju skaičius yra pakankamai didelis. Ką tai sąlygoja? Tai sąlygoja tai, kad Lietuvai ir kitoms Baltijos šalims leido sušvelninti, vienoms pirmųjų, beje, Europos Sąjungos sušvelninti taikomas karantino priemonės. Štai karantino priemonių griežtumo indeksas, matote, šiuo metu Baltijos šalyse yra netgi geresnis negu Švedijoje. Dėl to, kad mes ir atvėrę esame jau sienas dalinai tarp tam tikrų valstybių Baltijos šalyse visiškai yra laisvas žmonių judėjimas ir taip pat be abejo restoranai ir kitos laisvalaikio paslaugas teikiančios veiklos, jos gali veikti su labai minimaliais arba netgi nemaža dalimi be jokių apribojimų. Ir tai aišku leido atvėrimas ekonomikos leido pagerinti tiek likvidumo situaciją, tiek ir bendrai ekonominę situaciją ir dalinai kompensuoti menką paramos verslui efektyvumą. Deja, čia Lietuva tikrai pavėlavo, nes planas buvo ambicingas. Lietuva vos trimis dienomis vėliau paskelbė ekonomikos skatinimo planą nei Šveicarija. Iš tikrųjų, buvom viena iš pirmųjų paskelbusių.
ir jisai be to buvo ambicingesnis, tačiau kaip šis grafikas rodo, Šveicarija jau kovo mėnesį iki balandžio pradžios buvo suteikusios įmonėms likvidumo paskolų už 14 milijardų eurų. Tai yra 2% BVP, tuo tarpu Lietuva dar iki šiol yra suteikusi tų paskolų mažiau nei 100 milijonų, na, skaičiuojant mokesčio atidėjimus, ta suma yra šiek tiek didesnė, bet vis tiek jinai toli gražu neprilyksta pirmaujančioms valstybėms, tokioms kaip Šveicarija, Vokietija. Ir tik reikia džiaugtis, kad būtent karantino, tai yra ne karantino, o koronaviruso suvaldymas ankstyvas ir ekonomikos atvėrimas leido Lietuvai iš tikrųjų sušvelninti likvidumo krizės pasekmes. Ir, na, prastovų kompensavimo priemonės, tai buvo gal viena iš sėkmingesnių priemonių pavyzdžių, kuris leido pristabdyti nedarbo lygio augimą, nes, kaip matote iš grafiko kairėje pusėje, jeigu nebūtų tos priemonės taikomos, nedarbo lygis tikėtina Lietuvoje būtų pasiekęs 25%, jeigu sučiuoti visus tos asmenys, kurie yra ir praštovose, ir yra vaiko priežiūros atostogos, ir kitaip gauna, vienai per kitaip gauna valstybės paramą. Formalus nedarbo lygis Lietuvoje tuo tarpu išaugo labai nežymiai, tik tais 2% ir 6%, tai yra nuo 9-11%. Ir iš tikrųjų dabar prasideda toks vadinamos lenktynės su laiku, ar mes per pakankamai trumpą laiką tuos visus asmenis, kurie yra praštovose ir kitaip gauna valstybės paramą, sugebėsime grąžinti darbo rinką, ar jie visgi papildys bedarbių gretas. Ir koks gali būti scenarijai skirtingi, tai rodo JAV Šveicarijos pavyzdys. JAV taikė kitokias priemonės, jie labiau rėmė jau darbo netekusius asmenis. Ir atitinkamai nedarbo lygis JAV išaugo labai greitai vos per mėnesį iki 15%. Šveicarija tuo tarpu vykdė prastovų kompensavimo, likvidumo užtikrinimo paramą ir nedarbo lygis Šveicarijoje išaugo labai nežymiai. Tai iš tikrųjų tai rodo, koks potencialiai gali būti nedarbo lygio augimas ir turint omeny, kad maždaug 4 kartus ilgiau užtrunka nedarbo lygį sumažinti 1% negu kad jį padidinti krizės metu, tai tos šalis, kuriuose nedarbo lygis išaugo labai smarkiai, jos susidurs su žymiai didesniais iššūkiais, gražinant ekonomiką į tas vėžes, iš kurių jos išstūmė koronaviruso epidemiją. Ir vis dar nėra aišku šiuo metu, dėl to nėra aišku šiuo metu, koks kitas nedarbo lygis realus bus rudenį, vasaros pabaigoje, tada būtent ir aiškės reali situacija. Ir bankrutų nedarbo krizės frontą vis dar gaubia tirštas rūkas. Dėl to ekonomistai nepatikė dažniausiai vieno scenarijus, dažniausiai ekonominio, o dažniausiai patikė kelis scenarijus, bet aš norėčiau akcentuoti vieną dalyką, kas yra svarbu tokiose situacijose, tai yra tai, kad kai trūksta faktų, į kuriuos galima atsispirti, nu, viršų ima emocijos. O emocijas formuoja naratyvai. Tai yra, jeigu įmonė tiki arba įsitikina, kad nesklandumai yra laikini, jis stengsis naudotis tais paramos mechanizmais, stengsis išlaikyti darbuotojus tam, kad ekonomika atsigavus turėtų konkurencinį pranašumą. Jeigu nuotaikos keičiasi ir įmonė nebetikė ateitimi, pradeda įtikėti, kad krizė bus ilga, be abejo, sprendimai yra priimami visiškai kitokie. Ir kadangi nėra žinoma, koksgi tikslai bus scenarijus, galima tik tais modeliuoti įvairius, bet tikrai niekas negali šiuo metu pasakyti, koksgi jisai bus iš tikrųjų. Labai yra svarbus naratyvai, kurie padeda formuoti tos sprendimus. Tai palyginimui 2009 metų krizės ir 20 metų krizės naratyvus, iš tikrųjų skirtumas yra labai akivaizdus. Tai visų pirma, 9 metų krizėje naratyvas vyruojantis buvo mea culpa, tai yra, kad tai mes sukėlėme krizę, dėl perteklinio vartojimo, besiekio skolinimas, išpūsto NT kainų burbulo. Ir krizės metu didžiąją dalimi užsėmėme kaltų ieškojimų ir badėme vienas į kitus pirštais. Šiuo metu tokio badimo nėra arba jo yra mažai, nes krizę sukėlėme ne mes, o kažkoks mistinis virusas, kuris atėjo toli iš Kinijos ir jisai užklupo visus netikėtai, nepasiruošus, dėl to nėra tikslo kaltinti vieni kitus. Tai jau emocija žymiai geresnė sukelia. Kitas naratyvas, kuris buvo gajus 2009 metais, tai buvo diržų veržimasis. Tai ką
kas buvo pasakyta, aiškiai, mes neturėjom sukaupę rezervų ir atitinkamai tiek visuomenė, tiek verslas žinojo, aiškiai, jiems buvo pasakyta, kad mes karpysime išlaidas, pensijas, atlyginimus, darbo draudimus šokius ir kitas ir atitinkamai veršimės diržus. Šiuo metu naratyvas yra priešingas, tai yra mes skatinsime ekonomiką, skatinsime tol, kol ekonomika negrįš į savo vežes. Ir ne tik Lietuva tą sako Europos komisija, Europos sąjunga, kitos institucijos, Europos centrinis bankas. Ir iš tikrųjų tai yra visiškai priešingas naratyvas, kokį mes turėjome vėlgi 2009 metais. Ir trečias naratyvas yra svarbus, kalbant apie verslą, tai buvo gajus 9 metais konkurencingumo statymo naratyvas, nes buvo susijęs su pirmu naratyvu, kad mes turėjome vidaus vartojimo burbulą, bet eksportas mūsų buvo silpnas, konkurencingumas silpnas ir mums reikia jį statyti mažinant darbo užmokestį. Bet tai sukėlė neigiamą reakciją gyventojų darbuotojų, nes nemaža dalis darbuotojų pasirinko emigracijos kelią. Dabargi naratyvas yra kitas, per daug verslas nekalba apie tai, kad reikia mažinti darbo užmokestį, labiau kalba apie tai, kad reikia investuoti į informacinės technologijų sistemas, palengvinančios nuotolinį darbą, nuotolinį prekių ir paslaugų pardavimą, taip pat netgi yra iniciatyva pasirašyti memorandumą dėl darbo užmokesčio nemažinimo, tai vėlgi naratyvai yra skirtingi ir akcentas yra šios krizės metu visiškai kitoks negu 2009 metų krizės. Na ir jeigu pasižiūrėsime į vartotojų, ką tokie naratyvai, kaip įtakoja jie vartotojų nuotaikas, iš tikrųjų pakankamai neblogai. Nes Lietuvos vartotojų pasitikėjimo indeksas balandžio mėnesį lentelėje pateiktas buvo ketvirtas tiktais pagal gerumą viso Europos Sąjungoje. Tai tik Skandinavijos šalyse nuotaikos vartotojų buvo geresnės. Net geresnės Lietuvoje buvo šiek tiek negu Estijoje. Ir be abejo, mes jau turime gegužės mėnesio duomenis, tik tais Lietuvos, kitų šalių neturime. Tai gegužės mėnesį nuotaikos dar šiek tiek pagerėjo ir dabar yra tik minus 9 punktai. Palyginimui 2009 metų gegužės mėnesį buvo minus 33 punktai. Tai reiškia, mes esam žymiai optimistiškesni. Prastai pakankamai arba atsargiai vertinam ekonominę situaciją bendrai šalies, toks labai didelis įsiskyrimas, bet labai neblogai vertinam savo finansinės padėties perspektyvas. Ir pasižiūrėjus į atsiskaitimų banko kortelėmis pokyčius, čia yra tik mūsų banko duomenys Luminor, matome tikrai, kad labai labai yra ženklus atsigavimas gegužės mėnesį. Taip, kad po 18% kritimo mažmeninės prekybos balandžio mėnesį, manau, kad gegužės mėnesį mes jau turėsim tik vienženklį kritimą. Ir nors mes neprognozuojam, kad vasarą dar sugrįšime į prieškrizinį lygį, bet vienženklis kritimas tikrai bus vienas iš mažesnių kritimų nebejotinai viso Europos Sąjungoje. Nes netgi, tarkime, Jungtinėje karalystėje mažmeninė prekyba krito 22% balandžio mėnesį ir atsigavimas tikrai nėra toks spartus, koks Lietuvoje. Na ir kalbant apie scenarijus, kadangi tas neapibrėžtumas didelis, tai nėra vienos prognozės, yra scenarijai, tai labiausiai tikėtino scenarijos atveju mes krisime šiais metais vis tiek beveik 9%, tačiau kitais metais atšaukimas bus pakankamai spartus, vėlgi apie 8%. Ir vertinant pastarųjų savaičių duomenis, manau, kad šiek tiek netgi labiau tikėtinas tampa link optimistinio scenarijaus judame, negu link pesimistinio. Ir gali būti, kad tas kritimas bus netgi šiek tiek mažesnis nei 8,8%, galbūt bus apie 7-8%. Tai iš tikrųjų būtų tikrai neblogas rezultatas. Palyginimui 2009 metais skritome 16%, tai aiškiai dvigubai mažesnis ir be abejo skirtumas didžiausias, kad 21 metam visų scenarijų atveju prognozuojam pakankamai didelį ekonomikos atšokimą. Tai va, tai Lietuva iš tikrųjų yra priešingai negu 2009 metais, viena iš tikėtina mažiausiai nukentėsinčių šalių, tačiau daug klausimų visgi kelia, kaipgi bus nekilnojamo turto rinka. Ir aš keletą įžvalgų pateiksiu iš kitų šalių. Tai kad išlikčiau objektyvus ir grinai remčiausi statistiką, tai visų pirma norėčiau pradėti nuo Kinijos. Kinijoje karantinas be abejo sustabdė nekilnojamo turto rinką Kinijoje. Matome, kad sandorių skaičius vasario mėnesį krito pakankamai ženkliai nuo 35 iki 45% priklausomai nuo segmento.
Tačiau jau balandžio mėnesį gyvenamo nekilnojamo turto sandorių skaičius beveik priartėjo prie prieškrizinio lygio. Komercinio šiek tiek inertiškiau viskas vyksta, ypatingai biurų patalpų segmente. Tačiau įdomu tai, kad kainų nepakoregavo labai koronavirusas. Kainų augimas tik tai sustojo, gal netgi, drįšiau teikti, staptelėjo. Ir matome, kad balandžio mėnesį jau matoma stabilizacija. Na, tai nebejotina kodėl, tai to, kad Kinijoje jau kurį laiką atvejų skaičius yra nulinis ir ekonomika yra nemažai dalim sugrįžusi į savo vėžes. Tai be abejo augimo tikėtina, kad nebus kainų, bet kritimo taip pat bus išvengta. Jeigu pasižiūrėsime Jungtinės Amerikos valstijas, kas dedasi nekilnojamo turto rinkoje, irgi pakankamai įdomi dinamika. Ir turbūt retas, kuris tikėjosi, kad taip staigiai atsigaus būsto paskolų paraiškų skaičius, man taip pat yra sunkiai suvokiama, galbūt tai yra toks trumpalaikis atšokimas, nes vis tiek, turint omeny taip sparčiai išaugusi nedarbo lygį ir neapibrėžtumą, turėtų tikrai tos paraiškos būti mažesnės, bet yra kaip yra ir statistika rodo, kad jau yra netgi viršytas 19-18 metų lygis pagal paraiškų skaičių, nes gyventojai prašiausiai siekia pasinaudoti itin žemomis palūkanomis, ekonomikos skatinimu ir tiesiog noriai perka įsigiję būstą. Visgi, žiūrint S&P indeksą nekilnojamo turto, jisai bendrai atsilieka nuo bendro indekso. Tiesa, pastarosiom savaitėm irgi pakilo, čia sunku ir man jau paaiškinti, kodėl viskas tik taip sparčiai kyla, ar jau labai daug to optimizmo yra, bet nerimo šiek tiek kelia iš tikrųjų komercinio nekilnojamo turto perspektyvos, ypatingai kalbant apie mažmeninės prekybos, kurių graža tapo neigiama šiais metais ir 2016-2019 metais tendencija buvo mažėjanti, dabar yra neigiama ir tikrai didelė dalis mažmeninės prekybos būtent ploto vystytojų nuomotojų susiduria su dideliais iššūkiais, nes prekyba tikėtina, kad visiems laikams persikels į nuotolinę internetinę prekybą. Kitų biurų patalpos irgi, sakykime, taip sviruoja, šiek tiek krenta į apačią, pramonės irgi, bet to kritimo tokio gal didelio labai nėra ir komercinio nekilnojamo turto kainos bendrai, jos nukrito į neigiamą teritoriją. Tai vat gyvenamasis nekilnojamas turtas nereaguoja taip greitai, kaip komercinis nekilnojamasis turtas. Ir dar norėčiau paskutinį pavyzdį parodyti Švedijos nekilnojamo turto rinką. Tai Švedijos rinka tuo įdomi, kad ten nebuvo įvestas visuotinis karantinas, dėl to sandoriai vyko, buvo pakankamai aktyvi ir dėl to galime galbūt geriau interpretuoti kainų pokyčius ir ten iš tikrųjų kainų korekcija buvo ar pakankamai nemaža. Nuo metų pradžios būtai atpigo beveik 5%, namai tiesa ne taip smarkiai ir vėlgi čia jau matomas įdomi tendencija išsiskyrimas tarp būtų ir namų. Aiškiai, būtų sandoriai šiek tiek krito, namų pakilo netgi ir namų kainos nekrito tiek smarkiai, kiek būtų. Ir kalbant apie Lietuvą, čia grinai tokios labai preliminarios įžvalgos, nepavadinčiau netgi tų įžvalgų prognozėmis, bet be bejonės, kaip ir ekonomika paveikė viruso epidemija, nevienodai įvairius sektorius, taip manyčiau, nekilnojamo turto sektorija poveikis bus nevienodas, jau kažkiek kalbėjau apie komercinį nekilnojamo turtą, tai be abejonės rizikingiausias yra mažmeninės prekybos sektorius, kažkiek tai klaustukų kelia biurai ypatingai, jeigu darbas iš namų išpopuliarės ir reikės mažiau ploto. O kalbant apie gyvenamąjį nekilnojamo turtą, tai be abejonės labiausiai nukentės maži būtai skirti trumpalaikiai nuomai, nes investuotojai tikrai yra išsigandę ir atsitraukę iš rinkos, taip pat ir paklausa trumpalaikės nuomos dėl turizmo srautų sumažėjimo sumažės ir pakankamai ilgam laikui, manau, neatsistatys prieš krizinį lygį. Taip pat maži būtai, kurie nepritaikyti arba nėra taip gerai pritaikyti darbo iš namų, manau, kad irgi populiarumas šiek tiek. Jų populiarumas sumenks, nes tas pasakymas, kad būtas yra skirtas tik pernakvojimui, manau, kad jau šiais laikais nelabai bus toks, sakykime, populiarus, nes gali tekti ir padirbėti iš to būto. Ir taip pat dėl demografinių pokyčių, be abejo, būtas nepritaikytas šeimoms su vaikais. Manau, kad irgi paras populiarumą, nes nedarbo lygis labiausiai, ko neišaugo tarp jaunimo.
jaunimo migracijos paspartėjimas tikrai, manau, yra pakankamai realus, ypatingai Skandinavijos šalis į Vokietiją. Ir dėl to paklausa tokio būsto, manyčiau, kad sumažės, o demografinėms tendencijoms keičiantis ir tai gausiai 80-aisiais metais gimusiai kartai, susilaukiant vis daugiau vaikų, šiek tiek didesnio ploto būstas bus vis patrauklesnis. Na ir atitinkamai mažiausia neigiamą poveikį tikėtina turės namai mieste ir užmiesti. Čia norėčiau parodyti statistiką 2000, kaip ten, Lietuvos būsto rinkos debutizacija, aš taip pavadinau. Tai pažiūrėkite, 2090 metais namų praktiškai pastatytų skaičius beveik nepasikoregavo ar pasikoregavo labai nežymiai ir būtų skaičius pastatytų Lietuvoje niekada nepasivijo namų skaičius. Manau, kad per šią krizę panaši tendencija bus, būtų pastatytų skaičius kris, o namų tikėtina, kad netgi išauks. Ir, aišku, kitas toks segmentas įdomus, kas sodybos, namai prie jūros ir kitose kurortinėse vietovėse, manau, kad tikrai išpopuliarės labiau. Ta tendencija jau buvo šiek tiek stebima, bet būtent tas galimybė dirbti iš namų bent dalį laiko, jinai, na, padarys tą segmentą dar populiaresnį. Tai va, tai tokios mano yra išvalgos. Kaip minėjau, Lietuva atrodo geriau nei tikėtasi, geriau nei ES vidurkis. Be abejo, visko dar gali būti, bet šviesa tunelio gale jau šviečia. Ir kalbant apie tiek apie ekonomiką, tiek apie nekilnojamo turto rinką, be abejo, koronaviruso epidemija turi ne vienodą poveikį tiek ekonominiams sektoriams, tiek ir nekilnojamo turto segmentams. Tai ačiū uždėmesi.